patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus. Su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi, įsijungę mūsų laidą. Tokiu keistesniu pavadinimu, aš manau, kad daliai iš jūsų tas, nežinau, objektas ar artefaktas yra girdėtas, kiti apie dievą Pizių gal išgirdot pirmą kartą. Kodėl apie jo sugrįžimą mes kalbam ir apskritai, kas čia per tema, žinot, tai yra tiesinys faktiškai temų, nes kas matėte mano pokalbį su Robertu Dargiu, o po to su Alfredu Bumblausku, tarsi dėliojasi tokia lietuvių išlikimo, atsparumo tema, ir mes, jeigu pirmoje jos dalyje kalbėjomės, kas mūsų laukia per ketverius metus, ką mes turėtume padaryti kaip ekonomika, kaip darbo jėgą kaupinti bendruomenė, su istoriku Bumblausku kalbėjomės apie tai, kad mes turime tą tokį nepaklusnumo geną, kuris karts nuo karto prasimuša ir istoriniais laikotarpiais ištempia mus, kai atrodytų tų šansų buvo mažai. Tačiau visa tai nelabai turi reikšmės, jeigu mes nesusitvarkome dar vienu aspektu, ir tas aspektas tai yra visgi mūsų fiziologija. Ir šiandien aš į laidą pasikviečiau du žmonės ne iš mokslo, kažkokių tai grynojo mokslo duomenų sričių, kur skaičiuoja demografinius, reiškia vis liūdnesnius tokius skaičius arba kreives, o žmonės iš realaus pasaulio, iš sričių, kurios susiduria tiesiog su lietuviais, kaip jie bando pradėti vaikus, kaip jiems sekasi, ką jie daro miegamosiuose, ir apskritai, norint suprasti, kaip tauta yra nusiteikusi gyvuoti ateityje, man šiandien padės Rolandas Žiobakas. Labas, Rolandai. Sveiki. Tu esi ginekologas, dirbi Amerikos Baltijos klinikoje, dirbi su šeimomis, kurios nori turėti vaikų. Tikrai taip. Taip, ir taip pat yra Povilas Plusaitis. Sveiki. Fantazijos LT tinklo vadovas, kuris žino, ką žmonės renkasi tam, kad mėgamaime būtų įdomiau, o iš mėgamo išeina, aišku, visi rezultatai. Tai aš tą pirmąją savo įžangą tokią paaiškinančią, kodėl mes čia šiandien susirinkom štai tokiais rimtais veidais pakalbėti tokią tarsi pikantišką temą, bet kaip žmogus, kuris įvedęs į Lietuvą Playboy kadaise ir turėjęs reikalų su lytinio švietimo apskritai iššūkiais, po komunistiniai ir katalikiškoj šaly, aš suprantu, kad reikia visgi pradėti iš tolo, ir aš norėjau paminėti geruoju tokią ponę, kuri buvo 96 metų, jinai Liepa šių metų mirė, Ruth Weisenmeyer, argi teko girdėti? Tai seksologija, viena garsiausių šios ryties specialisčių, moteris, kuri visą gyvenimą po to, kai išgyveno holokaustą, rengė tinklalaidės, pasakojo apie tai, kaip reikia suprasti savo kūną, kada reikia ką daryti ir kaip elgtis apskritai. Ir aš labai pasigendu tokių žmonių apskritai Lietuvoje, tokių gurų ir darančių įtaką. Ir aš manau, kad iš dalies tai turbūt yra nuo mūsų to lytinio išvietimo ir tos kultūros tokia spraga kol kas neužimta. Ir Rolandai, pirmas klausimas mano, nes aš, aišku, ir Povilui turėsiu klausimą, o iš kur tu sužinojai apie seksą, lytinius santykius, nes aš, pavyzdžiui, skaičiau Zaličio, kaip ten, ar jau galvoju apie meilę, ar meilės vardu buvo tokia knyga? Meilės vardu. Mhm. Tai mūsų esam liūdė labai panašus, kadangi mes, ten tikriausiai tos pačios kartos, tais laikaisgi tos knygos, tokia tema nebuvo prieinamos, tai mano irgi vienas iš buvo tokių parankinių knygų. Tai taip, o šiaip tai iš tikrųjų, tai kažkaip net ir sunku net ir prisiminti natūraliai kažkaip viskas gavosi. Tų knygų gal labai ir nereikėjo, nors, aišku, buvau smalsus, labai įdomu buvo. Tai... O tu prisimeni, kaip tėvas, tarkim, sės Rolandai, aš tavo pasakosiu dabar. Jokių kalbų su tėvais nebuvo, nei su tėčiu amžinatilisiu, nei su mama, kadangi, mes gyvenom tais gudžiais sovietiniais laikais ir tiesiog tai nebuvo kalbama net... ten tų anekdotų, kai tėvai išgerdavo, ten išgirsdavo visokių, žinai, vaikas būdamas, bet ir viskas, dar matydavai. Tėvai būdavo labai linksmi, daug balevodavo, tai ten būdavo visokių tokių ir juokelių, ir tokių pašmaikštavimų, bet tai viskas būdavo labai taip tokiam, taip kultūringai ir iš tikrųjų. Tai jeigu tu iš tos kartos turėtum atsiminti tokią knygą, kurią plėšė vieni kitiems iš rankų ir skaitydavo per pertraukas, ar žinai, apie kokią knygą kalbam? Kamasutra tikriausiai. Ne, Kamasutra tuo metu nebuvo. Garsi australų tokia rašytoja buvo, Makalau. Neatsimeni? Makalau ir knyga. Erškėčių paukščiai. Jo, bet ne. Ten buvo sekso scena, kuri, nesuprantu, kaip praleido cenzūrą, bet ten realiai buvo prašyta, reiškia to. Kaip buvo vis tiek iš jaunesnės kartos, kaip ten tie pažinimo takai, kaip jie... Ačiū už komplimentą, už jaunesnę kartą. Tai šiaip, jeigu ir kartoju su šiek tiek jaunesnė, tai pas mane irgi labai panašus supažindinimas su seksu buvo, tai jo tiesiog nebuvo. Dar vis tiek aš irgi gimiau toje Sovietų Sąjungoje, kur žodis seksas neegzistavo ir netgi ir pats toks kaip veiksmas visuomeniai ir viešumoje neegzistavo, tai
Man irgi nebuvo pristatyta kažkokiu tokiu pedagoginiu būdu visą tai ir pavadinkim iš gyvenimo. Nu, ir kaip atrodo, vat, per 30 su virš metų, kurie linkme mes nuėjom čia, nes Lenkai matom, kad jie nu, visą laiką buvo laisvesni, bet ten irgi visokiausių tokių reakcinių dalykų. Kaip ar mes laisvėjom, ar čia visgi iliuzija labiau, ar čia išspręstas reikalas? Na, mes tarkim, mūsų verslas yra kokie 15 metų ir aš tada tuos 15 metų, kadangi šitą sritį ganėtinai vis tiek nemažai gilinuosi ir jaučiu tą visą pulsą, tai tikrai galiu pasakyti, kad to laisvumo, drąsos kalbėti apie seksą, kalbėti apie tai, koks jis yra, kokios gali būti problemos žmonėms, kad reikia va, tos jaunus žmonės įvesti, tai to kalbėjimo tikrai daugiau atsirado ir tai vyksta žymiai paprasčiau, ypač kokie 5 paskutiniai metai pasikeitė, bet kalbant apie visą tą lytinį švietimą, tai kiek žinau, čia aišku, iki dabar vyksta dar tos visos kovos, koks tas lytinis švietimas, tarkim, mokyklose turėtų būti, tai man atrodo, kad kažkokia teologija Lietuvoje yra atsakinga už tai, kad paruošti tą medžiagą apie lytinį švietimą vis dar Lietuvoje. Nu, tai parodo, kad esam ne ten, kur turėtume būti. Kaip čia neprisiminsiu Olandų, kur mokykloje agurkui duoda ir tenai mauna prezervatyvą ir niekam netrodo, kad kažkokia čia yra iškirpimo forma. Nes... Ir kaip atrodo, Rolandai, kas visgi stabdo? Ar čia yra mūsų katalikiška prigimtis, nors realiai bažnyčios vargsta su tikinčiųjų deficitu, ar visgi čia su vietmečiu galime mes nurašyti, ar dar kažkas? Nu, yra dar tas toks purtėlė, tai aš pat labai, kai kalbėjo Povilas, labai prisimėjau irgi savo vieną istoriją savo kursiokės, nes mes, kai baigėm medicinos fakulteto universitete, buvo toks laikas permainų, kur buvo galima važiuoti į vairias pasaulio šalies, bandyti mokytis, siekti savo karjeros kitose šalyse. Ir mano viena kursiokė išvažiavo į Jungtinės Amerikos valstijas ir jinai tęsė savo karjerą kaip vaikų gydytoja, pediatrė. Ir kada sugrįžo jau senesniais laikais ir pasidalino su manim, kas ten yra skirtingo, tai buvo neįtikėtina, sako, nes ir Zoji sako, Rolandai, kokia buvo man šokas, kai manęs, aš konsultuoju vaikus, ir jie manęs klausinėjo ten oralinis, analinis ir visokie kitokie, reiškia, sako, aš nežinau, ką jam atsakyti, sako, ne aš pati, sako, moku, reiškia, paaiškinti, kaip tie dalykai būtų, tai va, didžiausias jie buvo šokas, tas toks vaikų, amerikiečių vaikų laisvumas kalbėti, labai laisvai klausinėti apie įvairias, sakysime, na, sakysime, to lytinio, sakysime, įvairių tam pozų, sekso variantus. Tai va, o mūsuose, nu, vis tiek tas štampas vis tiek jisai lieka, aišku, mūsų vaikai yra žymiai laisvesni, aš pats, kadangi su jaunimu daug bendrauju, jiems tų tabų jokių kaip ir nelabai yra, na, bet vis tiek ta mūsų tokia, na, mano kartos, dar ir kitų, nu, toks iš tėvų ateina, iš tos visos aplinkos, nu, mes tokie dalykai čia kažkaip nepatogo, gal geriau nekalbėti tom temam, kažkaip kitaip truputėlį. Man atrodo, Povilas žino konkrečių domenų turi, nes jūs, aš kaip kiek suprantu, atliekat įvairius savo na, auditorijos tyrimus žmonių, kurie atsako jūsų klausimus, kaip ten yra su vaikų švietimu, kaip žmonės Lietuvoje kalbasi. Taip, tai iš tiesų, praeitais metais mes su Spinter tyrimų bendrovė darėme tokį nemažą tyrimą, kur bandėm aiškintis, kaip lietuvių seksualinis gyvenimas, koks jų požiūris į savo seksualinį gyvenimą ir visas tas tendencijas. Tai vienas iš klausimų, kurio mes klausėme suaugusių visų žmonių, tai buvo klausimas, kaip jūs vertinate savo gebėjimus, papasakoti savo vaikams apie lytinį gyvenimą ir perduoti tą visą lytinį švietimą, tai iš dešimbaliai sistemoje vidutinis lietuvių vertinimas buvo 5,5. Tai ne pats geriausias vertinimas ir kas ganėtinai nustebino, kad ypač moteris kažkaip tuos savo gebėjimus vertina prašiau ir ten na, berods 20% moterų, motinų, savo gebėjimus vertino tarp 1-2 balų, kas nu, reiškia, kad jos mano, kad visiškai nesugeba vaikams apie tai papasakoti. Tai galim daryti prielaidą, kad moteris yra konservatyvesnės negu vyrai, kas turbūt koreliuoja ir su kitu elgesio, ne, kurį mes vėliau šiek tiek aptarsime. Gali būti, kad na, vyrai gal sugeba, va, kaip minėjo kolega, per tą humoro jausmą kažkokį tokią prizmę perduot, kažką papasakot, o moteris gal jos jaučiasi tiesiog nuo tos šeimos dorovės prižiūrėtos ir joms sunkiau. Nu, aš pamenu iki šiol tokį epizodą, kai aš skaičiau Drąsiųjų keliai, nu, nekalta serija, sovietinė knyga, detektyva, ir vis kartojasi žodis keistas, ir aš nuėjau mamą sakau, ką reiškia nes čia. Ir jinai sako, kokias čia dabar knygas tu skaitai? Ir aš turėjau tada referinti eiti į lietuvišką tarybinę enciklopediją ir ieškoti apgraibom kažkokio lytinį ar ten kažkas tokio. Ir tai buvo kažkoks toks, nu, kaip iš Švento Gralio atradimas ir aš viskas rankiškai turėjau išsiaiškinti, nes kažkaip mokykla irgi niekas nieko nežinojo. Reiškia. Čia pirma klasė, man atrodo, buvo. Ja. Man asmeniškai ryškiausias prisiminimas iš šitos srities, tai kai pradėjo televizija Always paketus reklamuoti. Aš irgi tai klausiu, kas tie paketai yra, bet tai jie man tikrai nepasakė, kas tai yra ir aš ten ilgą laiką galvojau, kad ten kažkokie paštininko paketai, kurie yra atnešami.
Tai reiškia, tu gali kalbėti apie ten kažkokius kosmosus, ten mirtį, ne, smurtą, nusikaltimus, bet vat čia yra kažkas tokio, tie giliai yra įleisti. Gerai, tai mes pereikim prie tokio pirmo ir lengvesnio ir labiau nerimą keliančio pokalbio segmento, tai yra ta kreivė, kurią aš išsivedžiau, paminėsiu tik tai keletą skaičių, tai vat metai maždaug, kai mes tuokėmės, tai apie 95 metus 44 tūkstančiai naujagimių Lietuvoje. 23 metais 20 tūkstančių ir pagal jungtinių tautų visokias tenai prognozės yra 2050 metai 12 tūkstančių jau vaikų turėtų gimti. Tai Rolandai visgi, aišku, tai dar siejasi dar su vienu, reiškia, gimdyvių vidutinio amžiaus vėlėjimo. Tampama motinomis vis vėliau ir dabar yra 30 metų plus šiuo metu toksai amžius moters. Ir aš darau tik prielaidą, kadangi visiškai neišmanau to dalyko, kad moterį, na, pasiekiant tam tikras brandos raidos etapus, pastoti, darosi nelengviau turbūt, ne? Tikrai taip. Aš kart noriu pasakyti dar vieną dalyką, vat Liudai pradėjo apie Lietuvą kalbėti, aš tik noriu galbūt pasakyti, nuraminti, kad iš tikrųjų tos tendencijos jis yra toli gražu ne vien Lietuvai būdingos. Ir jeigu kalbėti apie tą tokią sausą statistiką, tai vat šiai dienai, sakysime, 23 metų statistika yra, kad jeigu pasaulyje yra suskaičiuotos 204 valstybės, tai 100 vienoje valstybėje gimstamumas yra mažesnis negu mirštamumas. Reiškia, pusę pasaulio valstybių galima taip drąsiai sakyti yra nykstančios. Ta, Lietuva yra toje pačioje yra gretoje, tik tai skiriasi tas lygis, yra didžiausias kritimas ir mažėjimas yra Pietų Korejoje, Serbijoje, dar kai kuriuose šalyse ir jeigu mes taip į tos skaičius dabar neatsiriamant, ir tos tendencijos yra labai aiškios mažėjimo kryptimi, netgi aš galiu pasakyti dar daugiau, kad pavyzdžiui, jeigu 50 metais pasaulyje prognozuojama, kad 3/4 valstybių gimstamumas bus mažesnis negu mirštamumas, tai 100 metais, vat po 75 metų, išlieka tik tai 6 valstybės pasaulyje, kurie gimstamumas virš mirtingumą. Net galiu pavardinti, nes labai įdomu iš tikrųjų. Tai yra kelios valstybės žemiau Saharos Afrikoje, tai yra Čadas, Nigeris, Okeanijos Tonga, Samoa, Azijoje Tadžikistanas. Va, tai va, tokios šalis yra. Tai iš tikrųjų visos kitos, reiškia, tai, nu, iš tikrųjų žmonių pasaulyje mažės artimiausių metų ir ta tendencija išliks. Čia tik tai klausimas keliamas kitoks truputėlį, kadangi ir grįžtant prie tų priežasčių, kad šiuo metu neturtingosiose besivystančiose šalyse gimsta 30% viso pasaulio vaikų. 50 metais tai bus 50% taip toliau. Tai reiškia, kad jeigu mums kalbėti apie priežastis, tai tikrai ne ekonominiai rodikliai. Lemia tai, nors galbūt jie irgi turi reikšmės, o kokios yra iš tikrųjų realios priežastis, tai geriausia būna, kai tu paklausi pačių tų jaunų žmonių. Ir aš tą darau. Tai man labai įdomu ir su savo vaikais bendrauti, ir su vaikų draugais. Tai man labai aiškiai susakė mano dukros, kad sako, jų perspektyva kokia yra, kad jų prioritetas yra baigti mokslus, įgyti profesiją, pasiekti tam tikrą savirealizaciją profesijoje, įsigyti kažkokį stabilų būstą ir tik tada pradėti planuoti vaikus, čia gal penktoj vietoj, ir jų bendramžių grupėje viskas yra taip pat. Tai man pasakė amžius, sako, tėti, sako, mes planuosime pastoti gimdyti vaikus, nu maždaug apie 35 metų. Pradėsime. Tai, o kadangi, tai slinksis amžius dar toliau. Tai aš nekart, kadangi tos galimybės pastoti moteriai yra limituotos, kadangi mes senstam, lytinės lasėlės sensta, tai tu gali prognozuoti, kad jeigu tu pradėjai planuoti neštumą, gimdymą 35 metų, tai tu geriausiu atveju, nu, vieną, du vaikus turėsi. O tam, kad mes, Lietuviai arba kitos tautos, išliktume kaip tauta, mums reikia gimdyti daugiau kaip du vaikus. Nu, tas rodiklis yra 2,1, 2,3, bet tai turi būti, sakysim, viena šeima du vaikai, kita šeima trys vaikai. Vien su vienu, dviem vaikais taip, nieko... Čia tas vadinamasis suminis gimstamumo rodiklis, kuris visur krenta, taip. Tik tai skirtumas yra tas, kad vienas tautos turi dešimtis arba šimtus milijonų, o mes... Taip, ir mes greičiau. Išnyksim greičiau iš tiesų. Tai ką pasakoti, man truputį primena tokį filmą, Maiko Džadžo legendinį Idiokratiją vadinasi jisai. O Maikas Džadžas tai tas, kuris Beavis ir Butt-Head, reiškia, sukūręs. Tai ten siužetas toks, kad būtent, kai žmogus pasiekia tam tikrą raidos lygį, jis pradeda
apsamprotauti apie reikia sekso ar nereikia, reikia vaikų. Sekso tai jam reikia, bet jam vaikų nereikia, reiškia. Taip. Ir kuo aukštesnis IQ, tuo daugiau samprotavimų. O tie žmonės, kurie nesileidžia samprotavimus, jie tiesiog ima ir daro, reiškia. Ir darimo būdu. Pasidaro, reiškia. Tai, va, tai, aš nežinau, tai gerai, bet kaip atrodo, pavyzdžiui, tas va, ką tik Rolandas nubaižė tendencijas. Kas yra pagrindiniai faktoriai mažėjime to? Ar galim čia vadinti seksualinio intensyvumo mažėjimo, ar čia visgi dar tik tai yra tik tai gimstamumas? Aš tai darau prielaidą, kad sekso mažėja planetoje. Ir aš bandysiu dabar vat, kažkokie empiriniais faktais pagrysti šitą teiginį, kad seksas ima atsiskirti nuo reprodukcijos, apskritai du failai darosi. Kaip jums atrodo toksai momentas? Taip, tai mes šiek tiek kartais įmonės viduje pas save pajokavim, kad jeigu mes norėtume pakelti Lietuvos gimstamumo lygį, tai mes turėtume kokį mėnesį laiko tiesiog brokuotus prezervatyvus siūsti ir tada pagerėtų reikalai Lietuvoje. O jeigu mažiau jokaujant, tai mes toj pačioj, tam pačiam savo tyrimė, kurį darėme, mes klausėme lietuvių, kaip dažnai jūs mylitės, tai dažniausias atsakymas ten buvo 2-3 kartai per savaitę. Ir kitas klausimas buvo, ar norėtumėte tai daryti dažniau ar rečiau. Tai rečiau norėtų daryti vos 4% lietuvių, o dažniau norėtų daryti berods 60%. Žmonės supranta, kad jie tai nori daryti dažniau, bet dėl kažkokių priežasčių jiems tai nėra laiko. Ir po to kitas dar klausimas buvo apie savo lytinio gyvenimo vertinimą, tai tie, kurie buvo patenkinti tuo dažniu savo, tai ir lytinį gyvenimą vertino gerai. Tai matosi, kad yra pa žmonės irgi tas lūkestis užsimti dažniau, bet na, turbūt kaip ten ta gyvenimo skuba, trukdo skirti laiko savo intimumui ir savo tam lytiniam gyvenimui. Kitas dalykas, tai visam pasaulyje labai aiškiai tendencija, kad tas didėja vienų žmonių ūkių. Vienų žmonių ūkių labai aiškiai matosi, ypač vakarų visose šalyse, kad vienas žmogus, tas visas vienišumas didėja ir vis daugiau žmonių, kurie tiesiog gyvena po vieną. Ir tarkim, tokioj kaip Japonijoje, jeigu aš neklystu, 30% vyrų iki 40 metų, jie yra dar nekalti, neturi lytinių santykių, nes nėra susiradę jokio partnerio per tą laiką dėl įvairiausių priežasčių. Tai pas mus tai blogai nėra, bet vis tiek ta tendencija visa, to tokio vienišumo ateina ir pas mus, ir žmonės tokie vis labiau individualistai gyvena po vieną. Tai turbūt čia tos va, tokios priežastys, kad kai nebėra to sekso tiek, kiek turėtų būti, tai tada nueina į kitą į tą grandinėlę prasitėsi tai, kad ir gimstamumui tai trukdo. Taip pat labai panašu, kad jauni žmonės, ta jaunoji karta taip pat randa įdomesnių užsiemimų negu seksas. Ir ten irgi esu matęs tyrimą, kur iki 25 metų jaunuoliai, jie į seksą taip žiūri ganėtinai ribotai ir jų kartoje sekso užsiemimas lyginant su to, kas ten buvo prieš keletą dešimtmečių, labai yra stipriai sumažėjęs. Tai va, šitie visi faktoriai neprisideda. Aš galiu pantinti Povilui, dabar įsiterpsiu, kad vat, ką Povilas šneka apie vat, tą kartą, kuri yra greičiausiai ta Gen Z, reiškia Z karta, tai jie, kadangi tie vaikai nuo pat vaikystės, jie yra užaugę nu, skaitmenoje, telefonai, planšetės, kompiuteriai, ir jų netgi elgsenos tas modelis ir jie labiau bendrauja nuotoliu negu gyvai. Jie mažiau geria alkoholio, jie mažiau rūko ir seksu pas juos yra mažiau. Tiesiog jie susiranda, tas toks nėra to artimo ryšio žmogus su žmogumis, jie labiau tokiu nuotoliu bendrauja ir jums tas yra tos gyvenimo būdas. Dėl to, nu, taip yra, tiesiog karta tokia. Jo. Bet yra dar fiziologija, kurią aš kai kur matau įminint, tarkim, Amerikos bendruomenės tyrime, aišku, kažkiek atliepia ir Japonijos yra nutukimas kaip vienas iš faktorių. Tai dabar, pat jūsų kaip ekspertų tos ryties norėčiau paklausyti visgi, Rolandai, kaip, na, nutukia žmogus, čia gerbint visus žmonės, kurie turi ansvarį, bet visgi, kaip seksualumą yra įrodymtum kokį nors mokslinių, kad turi įtakos nu, kokybei, dažnumui, norui apskritai, ar ne? Nu, sunku pasakyti, nematai, nes tas, tie nutukę žmonės būna labai įvairūs, nes jų ir ta, reiškia, yra ir tas, kaip čia pasakyti, jų tas toksai libido charakteris būna labai įvairūs, iš tikrųjų. Aš, pavyzdžiui, turiu savo daug įvairių pavyzdžių, kur, sakysime, nutukę žmonės yra labai seksualiai aktyvūs, nes turi labai tokią vadinamą tokią seks appeal, reiškia, tokį, nu, turi labai tokio drive'o, kur jie labai yra ir netgi patrauklus, nes jie, nu, labai emociškai yra aktyvūs ir panašiai. Tai tokia bendra tendencija, sunku pasakyti, jeigu mes kalbame labiau apie tokį tą tokį vadinamą tą tokį jau ligotą nutukimą, kur iš tikrųjų žmonės jau tą vadinamą, nu, kai jau tu liga gali vadinti, kol žmonės
sunkiai juda, įvairių problemų sukelia nutukimas, ten įvairių metabolinių ligų, jie aišku gali būti tiesiog blogai jaustis ir dėl pačio savo to judrumo apriboto, jie blogai jaučiasi, nes jiems atrodo, kad jie blogai atrodo lyginant su kitais. Tai tie dalykai gali turėti įtakos, iš tikrųjų. Žinot, Amerikoje kokie yra procentai. Ir aš tai daryčiau prielaidą, kad visgi fizinio aktyvumo trūkumas, net ir neturint dar antsvirio, visgi nu, neskatina, nes ar čia tinginystė kažkokia atsiranda, kad čia kažkur judėti arba šokti arba kažką su kažkuo sugulti realiai turbūt irgi mažina tą tokį aktyvumą. Dar vienas faktorius, kurį galima būtų išskirti, man atrodo, tas visuotinis, visur tvyrantis nu, nerimas, ne, kad nu, kažkas čia, vat, man pavyzdžiui, irgi jau jaunus vaikus turiu, bet jau nu, saugusio amžiaus, reiškia, 20 metų, bet nu, kad planetos čia gal ir nebebus jau čia apskritai, jūs nuvarėt viską velniop ir ką čia mes beplanuosim ir ko čia mes benorėsim, nes mes esam nerimaujantis. Ir iš to, manau, kitas klausimas yra apie tą didįjį nerimo faktorių, kuris mus čia nesiniai buvo ištikęs pandemija. Povilai, ką jūs išsiaiškinote per pandemiją? Aš kaip suprantu, žmonės buvo uždaryti į savo miegamuosius arba mažas erdves ir ten turėjo suklestėti visas šitas reikalas po kurio laiko. Ar tai buvo ar ne? Taip, tai kalbant apie mūsų verslą ir nerimą, tai tarkim, per paskutinius šie 4 metus du nerimai tokie buvo Lietuvoje dideli, tai dėl karo ir dėl pandemijos. Tai kai buvo karas, tai tikrai, ten, kai prasidėjo tie aktyvus rusų veiksmai, tai tikrai jautėsi, kad žmonėms nebeseksas buvo galvoje ir ten kokį mėnesį nuo vasario, ten to vidurio mūsų ten pardavimai buvo kritę gal per pusę. Nes nu, tiesiog žmonės matosi, kad buvo visiškai kitur mintis nukreipę, o pandemija, tas kitas nerimas, kuris buvo prieš tai, tai tikrai pagelbėjo mūsų verslui ir ten, jeigu sakysim, kad pandemija vyko porą metų, tai kiekvienais metais tiek mūsų verslas, tiek panašus verslai kitose šalyse, nes mes bendraujam su partneriais iš kitų šalių, pakildavo po 50% kažkur, nes žmonės tiesiog turėjo žymiai mažiau pramogų ir ten negalėjo nuskristi į New Yorką suvalgyti burgerio, tai tų pramogus ir savo New Yorkų ieškojo kažkur savo namų ūkyje. Bet tuo pačiu toks irgi labai įdomus dalykas, prezervatyvai, kurie yra kaip ir viena esminių tokių sekso dalių, kur atrodo labai susijusi, tai per visą pasaulį prezervatyvų gamintojų apyvartas per pandemiją krito 40%. Net ne, ar 50%, nes vienas dalykas, kad ten valstybės ir vyriausybės ten tų prezervatyvų daug nuperka visokioms socialiniams reikmėms, bet kitas dalykas, kad turbūt nemažai jų yra panaudojama, kaip čia pasakius, gal ne šeimos židiniui kūrenti, o ten, nu, ta prasme, santykiams, kurie yra šiek tiek nesutokiniai. Jo, taip, taip. Ir jų va, labai skirtingos tokios kryptys, kur mūsų prekės tos tokios, kur labiau tam paįvairinimui seksualinio gyvenimo labai aišku šuolis į viršų, o prezervatyvai buvo rėdėjimų žemyn. Tai čia dėl to, kad mylužius atskyrė, tai buvo daryti prielaidą, ne? Vienas iš tų, tai taip. Koks aukštas procentas neištikvybės, tada reiškia? Tai va, jeigu iš tų tokių pikantiškų klausimų, kuriuos mes uždavėm savo tyrimę, klausėm lietuvių, ar per paskutinius metus buvote neištikimas savo nuolatiniam partneriai, tai atsakymas buvo 14% lietuvių pasakė, kad per paskutinius metus buvau neištikimas. Ir kas yra įdomiau, tai tik 7% moterų taip pat sakė ir 20% vyrų. Tai kažkaip pagalvom, kad vyrai gal šiek tiek giriasi, bet... Ar kaip sako kunigas Doveika, žmonės bijo pasakyti tiesą Lietuvoje. Jis ten truputį iškraipė tą visą, bet tyrimas buvo apie tai, kaip atsakote į sociologinius apklausas. Ir žmonės sako, kad jie balsuos už kairiuosius, o balsuoja už dešiniuosius arba atvirkščiai. Tai faktiškai dar visgi iš to laikotarpio pandemijos galbūt... Galima žvilgtelti jūsų tą prekystalį virtualų arba fizinį, kaip keitėsi ten prekės, gal tapo kažkokios tas tikrai fantazijos spalvotesnės arba žmonės nutapo išradingesni, bet tuo pačiu ir laisvesni? Mhm. Tai mes apskritai jaučiam, kad Lietuvoje, tarkim, per paskutinius 5 metus ta tokia seksualumo tema yra ganėtinai tokia išlaisvėjusi. Atsirado visokių vakarėlių tą temą, atsirado visokių mokytojų, lektorių, paskaitų, seminarų apie seksą. Šiais metais, man atrodo, lapkričio mėnesį net Litexpo organizuos Lietuvoje pirmąjį erotikos festivalį. Tai ta seksualumo tema tokia kažkaip atsirado laisvumo ir tada žmonės pradėjo suprasti, kad tas na, seksas yra įvairesnis negu kad jiems ten atrodė anksčiau ir tada, kai tai suprato, tai jie pradėjo domėtis, kokių yra tų pakraipų, kokių yra galimybių pagerinti tą savo lytinį gyvenimą. Ir sakau, paskutinius kokius 5 metus tikrai jaučiame, kad tas toks prekių visas krepšelis lietuvio labai išplatėjo. Ten, pavyzdžiui, toks dalykas kaip BDSM,
kuris, nu, anksčiau, nežinau, prieš 10 metų čia iš viso buvo skaitomas kaip, nu, iškrypimas, pavadinkim taip. Tai dabar ypač ten, kai tas filmas išėjo, kažkaip... Atspalėčia. Jo, taip, taip. Tai jaučiasi, kad kuo toliau, tuo labiau žmonės priima, kad, na, jeigu... Kodėl man to nepabandyti, arba bent jau, kodėl aš turėčiau teisti žmonės, kurie tuo užsiima, nes, nu... Ir aš išvelgiu tam tikrą, tokią dviveidystę, atsiprašant visų moterų iš karto, jeigu mes prieš tai darim prielaidą, kad jos kaip mamos yra konservatyvesnės ir nelinkusios tenai vaikų įvedinėti, arba netaip gerai linkusios kaip tėvai, ta knyga visgi buvo moters, parašyta moterims, ir kiek mes matom populiarioje kultūroje, kad tai vis dėlto ta revoliucija jas paskatino, ne, domėtis savo kūnu ir iš partnerių prašyti arba reikalauti kažkokių įdomesnių, reiškia, santykių. Kaip yra ten su to įdomioju pareto dėsniu? Aš kaip suprantu, 80-20% veikia ir pas jūs, ar ne? Ir kas ten darosi su tais? Iš tiesų šitas pareto dėsnis pas mus versle veikia net ne vienoje srityje. Taip pat, tarkim, mūsų pardavimų yra 80% iš interneto ir vos 20% iš parduotuvių mūsų. Ir taip pat, kas taip gal šiek tiek liūdniau yra, kad mūsų parduotuvėse apsilanko kažkur 80% vyrų ir vos 20% moterų. Nors va, šiandien, kaip tik dar prieš ateidamas pas jūs, pasižiūrėjau internete statistiką, tai internete moterų pas mus perka net šiek tiek daugiau negu vyrų. Kas parodo, kad į fizinės parduotuvės moteris neteina todėl, kad joms šiek tiek dar yra nedrasų žiūrėti ir mes net esam išvedę tokią formulę pas save, kad vyrai, kaip tie tokie anksčiau vyrus siūsdavo į mišką sumedžioti kažkokį briedį, tai dabar siunčia į tokias kaip mūsų parduotuvės pasirūpinti šeimos lytiniu gyvenimu, kas, na, parodo, nors daugelis prekių, kurias yra mūsų asortimente, tai kaip tik skirtos moterims, nes, na, moterims sunkiau tą seksualinį malonumą pasiekti yra, tai parodo, kad vis dar yra visuomeniai toks kažkoks toks susikaustimas ir tas sekso tematikos pasirūpinimas šeimos sekso žydinių labiau vyro pusėje yra. Gerai, turbūt nuėkime nuo šito, nors tai yra tikrai galima klausytis ilgai, nes nedažnai mes išgirstam tų domenų apie save pačius ir kartais mes galvojame, mes čia kažkokie kitokie, nors visi žmonės yra panašus. Visgi kaip yra su tuo, vat, na, kai pora jau eina pas jūs, jau jiems matyti eina, nu, tada, kada reikia pagalbos ir kas gilemia, galbūt yra kažkokie dėsningumai arba uždelsimai tie, ar čia visgi labai viskas individualu ir jokių bendrinimų negalima daryti? Na, jeigu taip, aiškiai, bandant labai sutrumpinti, aš tai galbūt sakyčiau, yra dvi pagrindinės priežastys. Jeigu at, porai, sakykime, jie gyvena, sakysim, visiškai idealų lytinį gyvenimą, mūsų yra, viskas yra labai, mūsų toj baisingumos, tai viskas suklasifikuota, tas normalus lytinis gyvenimas, mes skaičiuojame, kad jeigu yra 2-3 suėtis per savaitę, tai čia yra viskas normalu iš tikrųjų, tai čia toks kaip ir standartas. Ir jeigu at, porai nepasiseka susilaukti vaiko per metus, tai tiesiog rekomendacija yra pas mus kreiptis. Yra dvi pagrindinės tendencijos. Pirmas dalykas, tą, ką mes jau kalbėjom pokalbio pradžioj, kad poros atidėlioja nėštumą ir jį planuoja tik tai jau, sakysime, gerokai virš 30, tai tas yra amžius. Kadangi mes visi esame, nu, kūnai mūsų sensta, lytinės lastelės, tiek vyro spermatozoidai, tiek moterų kiaušlasės sensta, tiesiog tu natūraliai nebegali susilaukti palikonį, vien dėl to, kad kiaušialąstė nebesugeba suformuoti normalaus embriono, arba moteris visai nepastoja, arba vyksta persileidimas. Tai amžius yra ir neštumo atidėliojimas yra pati pagrindinė problema, o antra didžiulė problema yra, kur dar galbūt netaip dažnai ir daug šnekama, tai yra vyrų nevaisingumas. Ir vėlgi čia tokios yra grėsmingos tendencijos. Jeigu... Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.